Labas vakaras, gerbiami lažybų mėgėjai. Su jumis sveikinasi Vicente Rodriguez, geriausias Tony Bet draugas. Po ilgesnės pertraukos darau video su Tony Bet. Šiandien balandžio 18. Paskutinį video neatsimenu, kada dariau. Per Velykas greičiausiai. Kaip matom, balansas truputį pagerėjęs nuo paskutinio video, bet prie balanso, kaip jisai keitėsi, grįšim, kada pasižiūrėsim statymo istoriją. O šiandieną video darau, norėdamas jums parodyti, kokia puiki bendrovė yra Tony Bet. Šiandieną yra Eurolyga, atkrintamosios, Panathinaikos Fenerbahčia. Kaip matom, pasirinkime 257 koeficientai. Tai teoriškai ant kiekvieno iš jų būtų galima pastatyti. Tačiau Tony Bet yra tokia puiki bendrovė, kad visada nori apsaugoti lošėjų pinigus. Ir štai, skaičiuoklėje aš turiu atsirinkęs 3 statymus iš šių rungtynių, kuriuos labai mielai paimčiau. Tai yra Fenerbahčia 3 taškių pataikymas mažiau 35, Panathinaikos 2 taškių mažiau 51 ir Fenerbahčia 2 taškių irgi mažiau 50. Kaip matom, prie visų 3 statymų dega garbingi nuliukai su užrašu maksimali maks suma. Reiškia, nei vieno iš šių įvykių man statyti jau negalima. Spėkit kodėl, nes jau vieną iš šių 3 įvykių aš pastačiau. Tuoj užeisim į statymus ir pamatysim. Taigi, Eurolygos atkrintamosios varžybos 257 koeficientai pasirinkime. Ir jeigu visą maksimumą, kuris yra beje, kaip pamatysit, taip pat nestebuklingas, jeigu visą maksimumą išnaudoji vienam koeficientui, tai ant kitų koeficientų tau dega gražus nuliukai. Čia jau stačiau prieš 20 minučių, jau būtų atsistatę viskas. Štai statymo istorija. Galit atspėti, kurį pasirinkau iš tų 3. Tai pasirinkau Fenerbahčia 35,5% tritaškių mažiau. Maksimumas buvo 88,24 €. Taip pat ėmiau ir CSKA tritaškių pataikymą mažiau 39,5. Tai iš anų rungtynių irgi lygiai taip pat daugiau jokio koeficiento negaliu spausti. Tai, tai grįžtam prie istorijos, kaip matom, turiu dar kabantį rytojaus statymą. Olympiakos minus 5,5. Galim grįžti truputį į istoriją. Taip, per Velykas dariau su geltonom kortelėm, kaip matom, diena, sekmadienio diena prasidėjo prastai, nepraėjo vokiečių geltonos kortelės, ispanų. Štai viename video atsakyme klausimų man temoje apie dagonus. Tai štai, vat, mini dagono pavyzdys, matom, 2 statymai buvo laife. Saragosa 3 kėlinio minus 1,5 ir Saragosa 4 kėlinio minus 2,5. Išsirinki baigti, kuri pagal viską, pagal visus šansus, pagal visą žaidimo eigą ir šiaip, pagal visus kitus skaičiukus atrodo labai graži. Ir statai 3 kėlinį, tarkim, kaip matom, stačiau 100. Nepraėjus, pastačiau 2,5 karto daugiau, 250. Ir statymas praėjo. Taip, tai truputį atgaivino šis statymas. Vėliau sekė vakar Olandijos krepšinio lygoje. Matom, vėl maksimumas buvo labai mažas, 88 minusinės svečių komandos. Live buvo prastas statymas už Vytauto anderį. Ir Suomijoje buvo geras statymas Kataje, 4 kėlinio minus 1,5. Taip, tai dabar turim žaidime 3 statymus, kaip sakiau, Eurolyga, krepšinio diena, daug koeficientų, o statyti leidžia tik ant vieno koeficientų. Iš pradžių apsidžiaugiau, nes, vat, paimu kitą įrenginį, orakulo pasiūloje tie skaičiukai yra, buvau apsidžiaugęs, važiuosiu į punktą, pastatysiu kažką ten, po kelis šimtus gal duos pastatyti. Visi skaičiukai yra orakulė ir tritaškių pataikymą, kas liečia. Netgi jisai 1% geresnis.
Komandos tritaškių pataikymas, štai Fenerbahčė, 36,5, fantastinis procentas. Būtų gali, būčiau naglis, tai sakyčiau, čia 15 procentų bankrolo. Nesvarbu, kad negalima net 100 eurų pastatyti ant tokio įvykio, iškart jį pakeis. Ir štai, vos spėjęs apsidžiaugti, kad tokie skaičiukai, nepatikėsit, bet su lietuviškom bendrovim yra taip, ypač su orakulu. Visada reikia pasižiūrėti, turiu įsijungęs kitą puslapį, mėnulio kalendorius. Matom mėnulio kalendorius. Matom, šiandieną yra, kaip bebūtų gaila, bet pilnatis. Pilnatis reiškia ne tik vargą greitosios pagalbos medikams, ne tik vargą policijai ir kitoms spec tarnyboms, bet taip pat vargą ir man. Per pilnatį orakulę pastatyti. Šiandieną bandžiau pastatyti žaidę tenisas, aš laisvalaikiu pastatinėjau tenisą, labai, labai nedažnai, kada būnu per daug laimėjęs, kaip aš pats sakau, tai tuos pinigus lengva ranka atiduodu už tenisą, patinka pasižiūrėti. Tai šiandieną norėjau statyti už Medvedevą orakulę, pinakliai buvo kofas 2,70, orakulė buvo 2,60, jie mane leido statyti, mušė kofą iki 2,30, tai per pilnatį dabar pasistatyti Eurolygos skaičiukus su procentais, tai na, aš aišku, iš pareigos jausmo pavažiuosiu į tą punktą pabandyti, bet tai bus bergždžias reikalas. Tai buvo tokios lietuviškos bendrovės. Viena duoda 250 koeficientų, bet jeigu ant vieno iš jų pastatėjai 88 eurus, tai gali daugiau nesitikėti pastatyti, na, o kita priklausoma nuo mėnulio fazės. Jeigu pilnatis, tai ten žmonėms kažkas susimaišo galvoje, niekada nieko neduoda statyti. Muša ten tuos procentus nuo 36, lengva ranka gali pavirsti 32, pavyzdžiui. Arba už mažiau kofas gali pasidaryti 1,45, o už daugiau likti 1,85. Ir tai bus normali norma. Tai va, tai tokia situacija, limitai kol kas, kaip matom, orakulė, tam Tonibete, nelabai aš ten pliusuoju kol kas, sunkus laikas. Taip, žaidime 1280, na, apie 300 eurų pliusė super, gana netrumpa laika, tai čia, kaip ir minėjau, pasiūla nėra tokia kaip orakulė, tarkim, live, kur labai lengvai ten ir greit laimėjau didelę sumą. Na, bet aš vis tiek, taip sakant, tikiuosi jums iki galo parodysiu, kaip lošiant tokioje bendrovėje ir, nu, pasiekus, tikrai ne 2000 eurų, aš manau, šitas akauntas bus užlimituotas. Tai kaip visada pabaigai, žiūrėsim, kaip seksis toliau ir iki kitų video.